kaip ir minėjai, turėjo visada buvo pranašumas ilgas suolas, na šiandien yra į Zdanavičius. Kam atiduot kamulį ir prašau, Tomas savo ekipoje. Taip. Sezono rezultatyviausias žaidėjas, o Tomas Zdanavičius tokį vinį įkiša. Tai matome pakartojimą. Tokį gražų dėjimą įdėjo. Trečia šiandien Tomas Zdanavičius. Čia ypatingai antrojo mačo pusėje dominavo gynyba ir čia nu toks įdomus momentas, kuomet per vieną mačą vienas žaidėjas pataiko du komandai. Su Zdanavičiumi. Iki trečio kėlinio pabaigos. Dabar Pocius nelizavo. Zdanavičius su Zdanavičium bando žaisti ir realizuoja Zdanavičius du taškus. Na, daugiausia taškų telšių komandoje pataikęs. Tomas Zdanavičius nuostabus. 22 taškai, 6 atkovoti kamuoliai, 4 perdavimai, 29 naudingumo balai. Mindaugas Norkus šiandien tik 4 taškai, tačiau jo taškus, jo indėlis. Ir po 16 taškų renka. Ir dabar jo perdavimas Tomui Zdanavičiui dar kartą. Ir šį kėlinį 10-2 laimi žalgiriečiai. Telšiai tepelnė tik 2 taškus. Razutis. 2 prieš 2 su Tomu ir rezultatyvos Telšiai. Ignas Razutis į kraštą. Ir Tomas Zdanavičius dar kartą. Na, iš Bergaudo ir galima buvo tikėtis. Na, 11,8 taškus renka šį sezoną. O čia 3 taškių karuselė užsuko Telšių komandą. Dar vienas taiklus 3 taškis. Ir šiandien tų tritaškių telšiai meta daug, 7 iš 8. Visi varžovai prieš jį yra aukštesni. Kartais netgi labai ryškiai aukštesni. Sura, pirmajame kelnie, dabar tas pranašumas ištirpės iki 2. Aštas telšių komandos numeris dabar atlikęs perdavimą Razučiui rinkdavo po beveik 15 taškų. Sirutavičius. Kauno ekipai. Razutis, 3 taškai. Paulauskas dvigubinamas. Zdanavičius galiausiai iškiša kamuolį komandoje. Vienintelis ir Rutavičius. Reiškiau išsiskiria ir